Šiandien Žalgiris TV matysite. Žalgirio trečioji pergalė VTB lygoje. Gražiausio epizodo dešimtukas rungtynėse Žalgiris Kalevas. Ir kapitono Pauliaus Jankūno mintis iš karpo rungtynio. Kauno Žalgirio krepšininkai išlaikė dar vieną egzaminą šį kartą rungtynėse su Talino Kalevu. Verta pabrėžti, kad tai buvo lengviausias egzaminas šį sezoną, bent jau VTB lygoje tai tikrai. Pilnutėlėje Kauno sporto halėje žalgiriečiai nuo pat pirmųjų minučių perėmė iniciatyvą ir iki trečiojo kėlinio vidurio vis didino skirtumą. Nors pabaiga buvo kiek silpnesnė, tačiau aidint finaliniai sirenai, Žalgirį šventė trečią pergalį iš tiek pat galimų – 101-83. Savo aistruolių aktyviai palaikomi žalgiriečiai sėkmingiau pradėjo susitikimą. O žalių baltų gretose pastebimiausias buvo Dainius Šalenga. Šiam pelnius 5 taškus ir puikių perdavimų į idealią poziciją išvedus Trevisą Watsoną, Žalgiris pirmavo 7-3. Estai sugebėjo atstatyti pusiausvyrą 7-7. Tačiau Pauliaus Jankūno, Manto Kalniečio, Treviso Watsono ir Aleksandro Čepino taškai šiems ilgai džiaugtis neleido. 17-11. Vos pasirodęs ant parketo tritaškį svečių krepšį smeigė Tomas Delininkaitis, o po antrojo Aleksandro Čepino tolimo metimo skirtumas buvo 2 ženklis – 25-15. Svečiai iš Estijos sostinės netruko pasižymėti polime, vis tik nesnaudė ir Martynas Pocius. Estų rezultatyviais išpoliais startavo antrasis ketvirtis, tačiau ilgai neteko laukti ir žalgiriečių taškų. Iš tolinė klydo Artūras Milaknis – 31-24. Skirtumas ir toliau augo. 2 tritaškius pridėjus kapitonui Pauliui Jankūnui, o 6 taškus aktyviai rungtyniavusiam Trevisui Watsonui, švieslentėje degė skaičiai 45-28. Ir tai dar nebuvo spurto pabaiga. Reidą taiklių metimų užbaigė Artūras Milaknis, privertęs svečių trenerių štabą sušaukti minutės pasitarimą. Tačiau trenerio patarimai estų krepšininkai sustabdyti galingai žaidusio Treviso Watsono ir Pauliaus Jankūno tandemo nepadėjo. Po minutės pertraukėlės Trevisas Watsonas pasižymėjo iš pokrepšio, pridėjo 2 taškus dėjimu, o Jankūnas sumetė baudas ir neklydo iš arti. Visa tai lėmė, jog žaliai baltų pranašumas tapo triuškinamas 55-28. Prieš pat didžiąją pertrauką iš toli neklydo Pocius. Tuo metu šeimininkai po pirmosios dvikovos dalies pirmavo labiau nei užtikrintai – 58-32. Kalevo krepšininkai aktyviau pradėjo trečiąjį ketvirtį ir vienu metu aptirpdė atsilikimą iki 21 taško. Tiesa, tada 3 taškį realizavo Milaknis, o ne 9 taškus iš eilės pridėjo Dainius Šalenga. Pataikęs 2 tritaškius ir 1 metimą su bauda. Po Pociaus tolimo šūvio ir Mirzos Begičiaus taškų viskas grįžo į savo vietas – 77-50. Antrojo ketvirčio pusėje žalgiriečių veiksmai polime kiek įsiderino, o tuo pasinaudoję svečiai nežymiai sumažino atsilikimą. Prieš paskutinės 10 minučių 81-60. Ketvirtojo kelinuko pradžia priminė 3 taškių konkursą. Po Pauliaus Jankūno ir Artūro Milaknio tolimų šūvių kauniečiai įtvirtino savo persvarą. Netrukus greitą ataką 2 taškais pavertė Pocius, o tolimų Watsono perdavimu pasinaudojo Jankūnas. Tai privertė svečių trenerių sunerimti ir paprašyti dar 1 minutės pertraukėlės. Po jos 1 baudą pataikė Maras Samchanas, tuo metu iš tolimos distancijos net menkiausias progas sėkmingai išnaudojo Tomas Delininkaitis. Likus kiek daugiau nei minutė iki pagrindinio laiko pabaigos, Čepinas sumetė 2 baudas ir priartino komandą prie 100 taškų ribos. Jau kitos atakos metu aistruolių norai buvo išgirsti. Tas pats Čepinas pataikė iš toli pelnės komandos 101 tašką. Aidint finaliniai rungtynių sirenai, dar 1 Žalgirio pergalė 101-83. Kauno Žalgirio krepšininkai iškovojo 3-ąją pergalę vieningoje lygoje. Šalia manęs rezultatyviausias nugalėtojų gretose 19 taškų surinkęs Paulius Jankūnas. Pirmajame ketvirtyje lyg ir ne visai klostėsi reikalai taip, kaip planavote prieš šį susitikimą. Paprasčiausiai jie išėjo gerai nusiteikę, kovėsi ir... Iš pradžių truputėlį nesitikė apsiginto, po to viskas gerai buvo. Prieš kiekvienas rungtynes, žaidžiant štai tarkim su tokiomis komandomis kaip Talino Kalevas, Atso Petrovičius turi tam tikras užduotis, specialias toms rungtynėms. Ką šiandien akcentavo treneris ir kaip jūs tai išpildėte? Liepė gerai sužais gynyboje ir kad nekiltų problemų rungtynių gale, ta prasme, manau, kad tą užduotį gerai išpildėm ir viskas gerai. Dabar laukia susitikimas Eurolygoje. Laukia. Ir kas bus ten? Nežinau, žiūrėsim, pasiruošim, dar turim kelias dienas, taip kovosim.